Ritorna vincitore. Tomas Zanderlingas, pasaulinio lygio įnoringos batutos meistras, kelyje maestro visada lydėjo didieji Herbertas von Karajanas, Leonardas Bernšteinas ir žinoma genialusis Dmitrijus Šostakovičius. Pirmoje pokalbio dalyje apie tėvų pabėgimą debiutą halėje, kaip dirigentas nepateko į gerą kompaniją ir pakerėjo vienos operos muzikantus. Laidoje Skambantis pasaulis su Nomeda Kazlau spalio 31 dieną 17:30 per LRT+.